Pastebėjau, kai paimi kažką į ranką, tai tada lengviau tos mintys sukasi, ar čia protas užsiema tada to pagaliuką sukinėjimu ir tada taip galima lengviau mintis spręsti. Nes jeigu tai padedi, tai tada sunkiau kalbėti. Arba aš blogas toks oratoris, kuris nemoka kalbėti be pagaliukų rankų. Ne esmė. Gerai, dabar antra tema pas mus būtų, kaip antra. Sekanti tema, gal žiūri čia švis, aš žiūrėjote šitą kanalą, pirmą kartą mato šitą video. Tai va, tai antra tema yra konspiracijos teorijos. Konspirologija, arba visokie ten tipo, rusiškai geras yra, divanai profesor. Čia yra, jeigu lietuvių kalbą išvesti, sofos profesorius, ten, kažkas tokio. Tai va, tai jeigu aš save vadinu sofos profesorium, nes taip čia, kaip sakoma, visi mano tyrimai vyko sėdint sofoje ar kėdėjai. Bet čia esmė, kad prasiplėčia sąmonė. Tai va, tai sekanti tema būtų konspirologija. Kam jinai reikalinga ir koks jos yra tikslas? Dėl ko jie taip išjuokia ir šmeižia, kad tipo, jeigu tu pradėjai kažką sakyti, o pažiūrėk, gal žemė yra ne tokia apvali, kaip yra. Bairis toks, kad net šitą globusą padarė grinai kaip kamulį, bet patys mokslininkai teigia, kad jinai yra elipso formos. Tai reiškia, čia turi būti suspaudimas ir ten turi būti suspaudimas, jeigu jau taip, kaip sako, mane pysti protų. Tai šitas globusas netitinka pagal net mūsų oficialius mokslo teoriją, tai paliekam jį ramybį. Nes kalba šiandien yra apie konspirologiją, kam jinai reikalinga, ir labai paprasta sužinoti, kaip aš suprantu, kam jinai reikalinga. Pati konspirologija reikalinga tam, kad žmogus pradėtų nuiminėti savo ribos, kurie randasi pas jį galvoj, kad jis pradėtų matyti po pasaulį visom spalvom, o ne tik vieną spalvą, darbas, mėgas, seksas ir maistas. Ir toks žmogus yra mūsų pasaulyje nereikalingas, nes kai žmogus daug žino, ta pati manipuliacija, kaip ir prieš tai aš video sakiau su vartono langais, nėra veiksminga. Ir baisiausias antikonspirologijos sapnas, tai kad visi žmonės sužinos visą šitą reikalą, kaip pasaulis juda, kai visi mechanizmai veikia, tai tada bus didžiausia revoliucija, kuri tik buvo mūsų pasaulyje, kad žmonės atsibūs. Kai žmonės atsibūs, bus labai įdomi. Pirmiausia, ar mes dagyvensime iki šito atsibūdimo, ar ne. Ar jis bus, ar ne. Tai čia jau viskas priklauso nuo mūsų. Bet ta konspirologija duoda taip, kad jeigu jūs viską išanalizuojat, net sėdint ant sofos, kaip veikia pasaulis, pažiūrėt tą YouTube, aš nežinau, kas sukūrė YouTube, bet čia yra net tie patys, kurie mūsų valdo, sukūrė tą YouTube ir čia yra, jau buvo tokia, kaip ir klaida, nes dabar kaip yra, YouTube davė mums laisvę kalbėti. Taip, lengvai į eterį dabar niekada negalėjo išeiti žmogus. Jeigu čia būtų prieš 200 metų, aš būčiau kaime sėdėjęs, tai pasakės, ten tipo bažnyčia yra bullshitas, tai mane sudegintų laužu, kaip ir daug kartų deginu praeituose gyvenimuose. Ir būtų ir pasibaigė ta televizija. Televizija, ta, kaip sakoma, judėjimas. Tai va, tai kokia yra nauda iš konspirologijos? Visi, aišku, atmeta, kad čia šūdas, čia tas, čia neįdomu, čia bulčitas, čia ten pisa protą, bet kitaip žiūrint, iš kitos pusės, o kom jūs tada domitės? Kom domisi tie, kurie sako, kad konspirologija yra šūdas? Jie jau patikėjo, kad žemė yra tokia, net jiem, jeigu jie paklausyti, ar tokia, jis pasakytų tokia, jis net nesusigalvotų, kad tai elipso forma turi būti dauguma. Jie kaip vat sužinojo tą tokį bazinį, kaip sakoma, vidurinį išsilavinimą gavo, ir jau protėvės, kas tai buvo sustingų ir viskas, jie daugiau, jeigu tu sakai, o žiūrėk čia, ne, ten tipo taip nebuvo. Ir tu pradedi, jie dabar taip įsigilinė visokios žinios ten, portalus ten, tipo informacinius tokius ten, ar ten dabar lietuviai kovoja prieš Rusiją, ten Putinas blogas, Rusija kovoja prieš visą pasaulį, kad visas pasaulis blogas. Ir visi tokia įtampa iliuzorinė sudaryta, nes jeigu tu ramiai nuvažiuoji į tą patį, paėmė žmogų iš Alytaus, nuvežė į Novosibirską ir iš Novosibirsko į Alytų ir jie ramiai gyvens. Nieko neatsitiks, jie ramiai eis į parduotuvę, valgys, turės šeimas, dirbs ir nėra tos įtampos. Čia yra dirbtinai sukurta įtampa, kad žmonės matytų kiekviename žmoguje priešą.
Ir aišku, įdomiausias dalykas, kad kai žmogus mato kažkur priešą, kažkur kažką, bet jis tada nesigilina į tai, kas vyksta aplink. Dabar yra dauguma mūsų brolių lietuvių susikoncentravę taip, kad Rusija mus puola, reikia prieš Putiną, ten Kremlius agentai, visokie ten botai, jeigu tu tik pasisakai, palaukit, sustokit, pažiūrėkit, kas yra aplink. Aš turiu neutralią poziciją, aš nei už Rusiją, nei už Lietuvą, nei už Lenkiją, nei už Ameriką. Aš esu už tai, kad visi mes esame žmonės ir mes esame manipuliuojami. Ir mano tikslas yra, kad žmonės atsibūstų ir pažiūrėtų vienas į kitą kaip į žmogų, o ne kaip kažkokia etiketė, kuri mums visokie portalai pririša. Nes net toj pačioj Lietuvoj, tipo, aš esu Lenkas, tipo, tai Lenkas, tai ten anekdotai apie Lenką yra. Jo, tai Lenkai yra anekdotai apie Lietuvius, Rusija yra anekdotai apie Lietuvius ir Lenkus. Ir kiekvienoj šaly, kiekvienas anekdotas yra pasakoja taip, kad kita tauta yra tokie ot bambukai, tipo, o mes, vat, Lietuviai mūrai, Lenkai ten husarai tam sako, ar kaip ten nesako apie save, kad jie visi tokie wow, visi kiti lochai. Bet lochai mes esam visi, nes mes vienam kitame matom priešą. Tai konspirologas, tai žmogus, kuris yra, kaip galim pasakyti, neoficialus konspirologijos universitetas, ką jis sako, tai čia aš tiesiog taip pavadinau čia savo žodžiais. Tai tas universitetas duoda taip, kad jeigu tu pabaigi tą universitetą, tai tavo galvoj įsirašo toks pagrindiniausias dalykas visos konspirologijos. Tas, nu tai vadinam, jeigu tu 4 metus, nu tarkim, domėsi konspirologiją ir gauni bakalauro laipsnį toks, kad tu kitame žmoguje matai kitą save, aš kaip išvojau dabar, kad tu kitame žmoguje matai kitą žmogą. Kitame žmoguje matai save. Ir matai tokį pat apgautą žmogą, kuris buvo iki tol, kol tu pradėjai domėtis konspirologiją. Ir jeigu tu tai pabaigiai, kaip sakoma, tos konspirologijos bakalaurą, nu čia taip mes ironiškai vadinam, tai būnant karui ar konfliktui, tu į rankas nepaimsi jokio ginklo, arba jie to priverstinai duos, išėjus į mūšio lauką, tu neišausi nei vieno šūvio. Blogiausia atveju į orą. Ką ta duoda? Jeigu iš abiejų pusių, tarkim, bus karas tarp Rusijos ir Amerikos, aišku, mūsų žemė. Čia Vilniaus kraštuose. Ne Vilniaus, o Lietuva Baltijos. Kas tada bus? Mūsų už zombinę Lietuvį pradės šaudyti Rusiją, o už zombinę Rusiją pradės šaudyti Lietuvius. Prasidės karas ir bus kaip visada, įsižundys pusė žmonių, po to jis supras, kad nereikia kariauti, po to jis įsitaikys, po to atsiprašinės, po to mokės reparacijos, kompensacijos ir tas pat bullshitas jau kiek metų vyksta. O kai žmogus baigis konspirologijos, tai kaip sakoma, bakalaurą, tai jis kitame žmogu mato irgi save, irgi savo brolį ir jis nešaudės. Ir jeigu iš Rusijos pusės ateis kareivis, kuris tą patį žino, ką aš žinau, ir iš mūsų pusės ateis, ar iš Amerikos, tas pats kareivis žino, ką aš žinau, tai karas neįvyks. Tiesiog jis neįvyks. Nes bus duodamas išsakymas iš viršaus šaudyt. Jeigu tas yra aukščiaus, seržantas žino, kad čia yra vienas šeimininkas tik mus sudurė galvom, kad mes nusižudytume, jis to įsakymo nevykdytų. Jeigu leitenantas žinotų šitą, leitenantas nevykdytų. Jeigu generolas nevykdytų. Čia yra kaip kortų namelis. Ir taip eitų iki pat viršaus, kol neįsivalytų iki to, kol nedaitų iki to, iki tos galvos, kuris pasakė šaudyt. Ir tada visi ginklai, jeigu konspirologijos bakalauras pradėtų kažką daryti, nusikreipti tą, kuris tą pasakė. Ir vat nuo tos minutės pasibaigtų visi karai. Nes šaudyt niekas nepasakytų. Nes jeigu čia daina iki generolų, kas generolui pasakė? Ten tarkim prezidentas, nežinau, kad karo vadas, kas vadui pasakė? Prezidentas, kas prezidentui pasakė? Dar aukščiau einam. Ką tas aukščiau mes jau tipo nežinom kas. Ir daeinam iki to, kas pasakė mums kariauti. Ir po to taip išeina, kad tas, kas pasakė mums kariauti, pasakė ir mums kariauti, ir tiems kariauti. Tada, kai dvi pusės šitą dalyką supras, yra Egipte toks paveiksliukas, kad sėdė tokie faraonai, du už rankų, čia vieną ranką turi, čia dvi rankos, čia vadovai, kurie, čia liaudis, kurie kariauja. Gal surasiu, įdėsiu į video. Baigsis karas tada.
Nes visa apačia susivoks, kad jie yra apgauti. Kai visi ginklai nusikreips į viršų, tada prasidės visas tas, ko labiausiai bijo viršus. Prasidės ta paskutinioji revoliucija. Daugiau revoliucijų nebus, jeigu jinai prasidės. Nes nebus prasmės. Nes nebus tų kiršintojų, kas su tai padaro tas tarp žmonių. Tai vat, šitas yra konspirologijos pagrindinis tikslas. Kad kareivis išeitų iš vienos, iš kitos pusės, žinant tą bazę, kurį bakalauro konspirologiją turintis, jie nekariaus. Jeigu tokių žmonių bus 100 milijonų, 200 milijonų, milijardas, karo nebus. O jeigu karo nebus, tada žmonės pradės žiūrėti, kas užsisako šitą karą. Ir tada jau jie pradės automatiškai mąstyti. Jeigu pradės mąstyti, jie užduos ir sekančius klausimus. Kas reguliuoja finansinį sistemą? Kodėl, kaip sako, vat, Rusija ten viena Putino uždavė klausimą gerą. Ne, čia ne klausimą, čia KV nedainavo. Mes turim ten dujos, briliantus, ten visą auksą, ten naftą, visą kitą, o gyvenam v gavnė. Tai kodėl mes, Putinas tada sėdė ir žiūri tą koncertą ir tas dainuoja, mes gyvenam v gavnė. Tai labai gerai čia pasakyta. Gerai, mes Lietuva nieko neturim. Bet Rusija viską turi ir jie gyvena blogiau negu mes. Tai kodėl? Ta klausim irgi labai pavojingas klausimas, jeigu žmonės, visi milijonas, 3 milijonai žmonių paklaustų, kodėl mūsų Lietuvoj, tai tada ir baigtųsi visi atsakymai. Mums pradėtų iš karto ten kabinti makaronus, kad čia tokia ekonomika, čia dar kažkas. Kodėl mes negalim užauginti savo doną? Kodėl mes negalim pasidaryti savo baldus? Kodėl mes, taip, kai kurie pasakys, kad mes darom. Ne, mes dafiga perkom, mes viską perkom. Kodėl mes negalim atsisakyti prekių, kuri nėra gyvybiškai svarbus mūsų valstybei, kurie užteršia gamtą, taip pat kaip, pavyzdžiui, padukai nuo kavos degalinį. Kodėl mes įvestume įstatymą, kad turi būti, pavyzdžiui, privalomas padukas tavo mašininės, taip, jis prie tavo mašinos prirašytas, ir tu degalinį gali išplauti ir išsipilti kavos. Jeigu tu naudoji plastikinį paduką, tu mokesti 5 eurus, tai tarkim, kuris yra naudojamas gamtos valymui. Ir galima sureguliuoti taip, kad pas mus iš vis viskas švaru pasidarys ir žmonėm po to persirašys softas, kad vaikai jau automatiškai žinos, kad o, tu aš turiu puduką, turės kuprinį ir galės įspirti arbatos, ten net tos Coca-Cola's, tarkim, tipo, gerai, čia blogis irgi, bet tipo, tarkim, bet jie jau neteš gamtos. Čia tiesiog kaip pavyzdys, kai žmonės paklaus, kodėl. Po to, kodėl tipo, mes gyvenam blogai, tarkim. Aišku, čia jau kita tema, bet Ne tai, kad blogai, kodėl kažkas turi dirbti ten 160 valandų per mėnesį ir gauna 600 eurų. O kažkas dirba taip, ten irgi tiek pat, bet gauna 600 tūkstančių eurų. Tai, aišku, čia taip žemiausiam sluoksniam maloniausiai kalbėti apie svetimus pinigus, bet jeigu taip galvojate, jeigu visi susimastytų kodėl, tai automatiškai būtų padaryta taip, kad palaukit, tai gerai, tai jūs ten po 600 tūkstančių eurų uždirbat, kam jūs tie pinigai? Kažkas čia kažkur bagas yra mūsų ekonomikui, kad žmogus sąžiningai dirbantis negali išlaikyti šeimos, o kažkas nežino, kur tos pinigus įkišti. Tai tada palaukit. Tai jūs visi tada turite taip uždirba labai šaunoriai, tai jūs tada dabar investuokit į žemiausią klasę, į auklėjimą, į išsilavinimą, į visą kitą, kelkit žemiausią klasę, į vidutinį darykit. Arba mes jūs tiesiog, kai buvo raudonoji ta revoliucija, visus, kaip sakoma, išvaikysim, kaip komunistai padarė. Ir tada jau būtų, taip, jau gerai, tu ten taip, sukūrė Apple, šaunolis. Tai imk pinigų, kiek tau reikia. Gerai, duotų kiekvienam po 100 tūkstančių eurų per metus, 200 tūkstančių, nu gerai, 200 tūkstančių čia jau tipo, va taip. Tipo, nu realiai čia jau dafiga išvies. Ir to 600 tūkstančių to žmonių, oi, tu, čia suskaičiais tais, nu neįsmė, duotų tiek, kiek reikia, ir visi gyventų normaliai, tada dinktų ta visa, tas pasipiktinimas kitų žmonių, tai pradėtų
tada mokinti visokius ten regresyvinės hipnozės, ten visokius psioninius, tokius psicho, tos oninius, ar kaip čia vadinasi, dalykus, ten pradėtų žmonės domėtis, kas jie yra, kaip čia gyvenimas susideda, padėti vienas kitam. O čia tiesiog eina taip, kad didelį pinigų sumą nueina vienam šeimininkui, kiti visada ir buvo vergai, duskit iš bado ir iš pavydo vienas kitam. Nes jeigu jis turi degresnį rūbą negu kitas, arba iPhone 10, kaip dabar ten visi vergai bėga pirkti, tipo jūs kažko geresnis nuo kito vergo, ne, jis toks pat vergas kaip ir visi. Tik blogiausia, kad jūs šito nežinot. Tai va, tai taip apie konspirologiją. Tema labai plati. Jeigu turit dar klausimų, rašykite apačioje, galėsim praplėsti šitą temą. Ir tam jinai ir reikalinga, kad žmoguje pamatytų savo brolį. Ir tada prasidės revoliucija mūsų protuose. Ačiū žiūrėjimą. Iki.